keli metai Gonzagoj ir paskutiniai dar buvo ir tokie suspausti. Kaip trumpai apibūdintum visą patirtį Amerikoje? Trumpai, tai pasibaigiau mokslus, kas yra labai gerai. Su sportu ne visai pasisekė, nes daug negavau žaist minučių. Bet manau vis tiek patobulėjau individualiai ir kaip žmogus, ir kaip žaidėjas. Ir sakau, mokslai svarbiausia tuo metu buvo. Daugiau pozityvo ar negatyvo iš to etapo? Ir to buvo. Negaliu pasakyti, ko buvo daugiau, nes buvo ir negatyvo aišku. Ir buvo gana daug pozityvų iš tikrųjų iš artimųjų ir iš draugų ratų. Visą laiką praktiškai, kai duodi interviu, pasakai, kad mokslai tau yra labai svarbu ir dabar netgi pasakai ir mokėsi politiką, taip, jo. Politikos mokslai. Iš kur yra tas visas dėmesys koncentracija į mokslus atėjusi? Nuo pat mažens čia yra? Jo, čia turbūt nuo pat mažens mane, mama čia labiau užsiėmė to, kad aš mokyčiausi ir kad nu, visą laiką man bandydavo mane išmokyti, kad krepšinis visą gyvenimą netrunka ir kažkada reikės ir savo pačio galvos ant pečių ir reikės galvoti, ką daryti po krepšinio. Tai visada aš turėjau tą galvoj ir dėl to norėjau ir mokslus pasibaigti ir skiriau didelį tą dėmesį, kad galėčiau, kai baigsis, kažkada vis tiek baigsis tas krepšinis ir reikės kažką kito galvoti. Kodėl būtent politiką pasirinkai? Visą gyvenimą aš buvau aplink politiką, netiesiogiai, bet aš jauniausias esu savo šeimoj, tai visą laiką prie, pavyzdžiui, kalėdų stalo ir dar kur nors vykdavo debatai politiniai, taip pat panoramą žiūrėdavo tėvai mano kiekvieną vakarą, tai aš ne tiek ant filmukų augau, kiek ant panoramos ir ant tų visų debatų ir aš visą laiką aplink tą politiką buvau ir man, nu, man visą laiką patikdavo pačiam kalbėti apie tai ir debatus turėti su šeimos nariais ar draugais apie politinius aspektus, tai dėl to turbūt politika. Tai nebuvo taip, kad universitete, kai būna, kad žmonės išvažiuoja ir tenai mokosi tik todėl, kad gautų žaist, bet buvo ir dėl to, kad tau įdomu pačiam visą tai buvo. Jo, įdomu buvo ir pačiam. Teko patirti ir NCAA March Madness, netgi pačią viršūnę to viso dalyko, kokius prisiminimus iš ten atsivežiai ir ar manai įmanoma per karjerą pakartoti tokį atmosferos prasme, tokį renginį, pasiekimą? O pasiekimą, tai jo, aišku, nelaimėjom to čempionų titulo, tik galėčiau labai sunku sulyginti, nes turiu vis tiek viena geriausia atmosfera, kokioje esu buvęs, yra Žalgirio arenai, tai o tenais to nesugebėjau patirti, nes, nu, kaip visai finalinis ketvirtas NCAA žaidžiamas futbolo stadionuose amerikietiško. Ir to nebuvo, nes buvo COVID-o metai, tai nepavyko sužaisti toj pilnoj amerikietiško futbolo, nu, tam pilnom stadione. Tai nepatyrėjau tos tikros atmosferos. Tai jo. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Teko žaisti ten ir su šių metų labai aukštu šaukimu Chetu Holmgrenu, kaip su juo sekės, koks tai žaidėjas? Žaidėjas, net nežinau iš tikrųjų, kaip čia dabar vadina žmonės unicornas, gali daryti viską aikšteliai, priekiu žaidžia su tokiu ūgiu, aišku visi jam sako dėl tos masės, bet aš manau, jeigu geras esi ir vis tiek sugebi pelnyti taškus, tai tikrai nu, nėra skirtumo, kiek tu sveri. Čia vis tiek krepšinis yra įmesti į krepšį reikia, o ne stumdytis. Tai. O šiaip tai pats už aikštelės ir buvo geras žmogus labai. Viskas tvarkoj su juo. Kai turėjai trumpą atkarpą Eurolygoj kelių rungtynių, teko pažaisti ir prieš Luką Dončičių. Kažkiek netgi pats įgynė, kažkiek jis tave gynė. Ką atsimeni iš to susitikimo? Buvo treštoko gal kažkokia ar ne? Ne, tik atsimenu, kad gavau du trajekus į veidą. Tai tik tiek galiu pasakyti. Universitete teko sužaidėjais kalbėti? Nu, turbūt studentui, retas studentas yra sužaidęs prieš Dončičių jau ateidamas. Jo, visi sakydavo, tu prieš Dončičių žaidėjai. Nu jo, sakau. Bet labiau klausimo sulaukdavau, nes visi žinojo, kad prieš tos Ball Brothers, tos Balls brolius žaidžiau, tai
jiems tas būdavo aktualiau, nes tie bolai amerikonai, tai buvo labai daug žmonių žinojo apie tas varžybas, kurias mes žaidė. Koks yra pirmasis tavo prisiminimas su krepšiniu? Kauno sporto haliai mėtau nuo šono baudos su tėčiu. Daug žmonių buvo tada? Tuščia. Ai, tuščia tiesiog, ne per rungtynės. Yeah. O kokias galbūt atsimeni pirmas rungtynės, kurias matėjai ar gyvai, ar per televizorių? Gyvai. Daug aš galėčiau atsiminti, bet turbūt įsimintiniausias yra, kai Žalgiris pralaiminėjo labai daug Lietuvos rytoj Kauno sporto haliai. Mano, jei neklystų, BBL'as buvo ir skardinės ir buteliai krito į anhalės parketą, šitą atsimenu. Ir mes, mane tėtis išvedė iš halės ir važiavom namo. O, stipru. O šiaip iš to etapo Žalgirį, kai teko dirbti su Šaru, ką gali pasakyti apie šitą trenerį? Griežtas tavo asmeniškai buvo kaip jaunam žaidėjai? Griežtas, bet teisingas, tiek galiu pasakyti. Taip pasisėmėjai daug iš jo žinių? Ar? Jo, manau, kiekvienas gali iš jo pasisemti labai daug. Bet nekirto psichologiškai, nesubirėjai? Ne. O kaip universitete treneris griežtas buvo? O kitoks, negu... Nepasakyčiau, kad griežtas labai treneris buvo. Visai kitoks buvo, nu, sulyginus su Šaru, tarkim. Dažniausiai, kai žmonės kalba apie Pasvalį, tai neigiamai atsiliepia, kad ten toli nuo didesnių miestų, kad nelabai yra ką veikti. Gal galėtum kažkokį pozityvą išskirti apie Pasvalį? Kas yra geriausia apie šitą miestą? Krepšinio klubas. Nežinau daugiau, kaip čia pasakyti. Geras miestas, man nežinau. Gerai, ačiū. Labas, matau, kad neprenumeruoji. Padaryk tai dabar.